Na ir orelis. O, pas tikrai šalta. O, vasara buvo geriau. Vasara buvo karšta. Bet greitai bus ir Klaipėdoj karšta. Bus karšta. Tikrai bus karšta. Tai gal einam ten, kur greit bus žiauriai karšta. Einam, einam. Žaisim Klaipėdoj. Ir manau, kad Klaipėda turi ambicijų Karaliaus Mindaugo taurėjai. Kiek pamenu, geriausias pasiekimas yra trečia vieta. Taip kad žaisim savo mieste, taip kad reikėtų pagerinti šitą rezultatą. Aš viską nusiteikęs laimėti. Ar kortom, ar šachmatais, ar šaškėm, o ypač krepšinėje. Klaipėda dar tokio trofėjo nėra turėjęs. Tai yra, kaip būtų, dar viena istorija. O kadangi mes su treneriu istorijas kurti esame mėgėjai, tai tikimės kažką nuveikti. Gal mūsų pargriovė, bet mūsų pilnai nenužudė, kaip čia įsireikš paprastai, ir mes vėl stojame ant kojų ir kausimės, ir iki to laiko sutvarkysim savo žaidimą ir rimtai pretenduosim į titulą. Siekiant SIL Karaliaus Mindaugo taurės, Neptūnui tektų įveikti pačias pajėgiausias Lietuvos komandas. Tikėtina, kad Simui Galdikui tokiu atveju ir vėl tektų grumti su Žalgirio vidurio puolėju Brendonu Deivisu, kurio bloko Neptūno terminatorius tikrai nespėjo pamiršti. Hebra sakė, per lėtai žingsnis dėliojau, tai šį kartą pasistengsiu greičiau, kad būtų du su bauda, o ne blokas. Pačios rungtynėse Simas geriau žaidė už Deivisą, nu, visko pasitaiko rungtynėse. Bet gėda, pagrindinis dalykas yra ne blokas, o tai, kad mes pralaimėjom. Bet Simas yra pakankamai ambicingas, jisai norės atkeršyti kitą kartą, tai gal ir gerai, kad jis gavo tą bloką. Nu, aš tikiu, kad su kiek žmonių čia susirinks salėje, tikrai bus, padarysim didelį, ne tiek šou, o didelę kovą. Ir tikrai nebus jam lengva laimėti prieš mus. Neptūno komanda neseniai palikus net keliems svarbiausiams žaidėjams, treneris Maksvytis Facebook paskyroje simboliškai pasidalino grupės Nox daina Sudužęs laivas. Tiesa, panašu, kad komandos laivą pavyko užlopyti ir apie evakuaciją įgula nebegalvoja. Dabar turbūt reikės įkelti, išplauks mano laivas, išplauks. Ar ne, nu, be abejo, melotumėm, jeigu pasakytumėm, kad nebuvo kažkokių emocijų, tikrai buvo emocijų. Buvo be miegi naktų, bet, kaip jau minėjau, klube reikalai susitvarkė ir komandai irgi kažkokia ramybė įsivyravo, tai mes dabar, mums dabar belieka dar labiau susistiguot, o tos mikro dvikovos be abejo, kaip norėtum, jos išliks. Išliks ambicijos nugalėti tas pačias komandas, į kurias perėjo mūsų žaidėjai, išliks ambicijos pakovoti dėl taurės. Jeigu norim laimėti taurę, bet kokį atveju, mes turime tiek prieš rytą, tiek prieš Dzūkus ir Žalgirį laimėti, tai čia mes kito variantų neturime. Dirbam, stengiamės ir taip lengvai niekam nieko netiduosime.